Mano pastebėjai, kaip stipriai svyruoja akcijų rinka. Tai tam, kad netektų panikuoti, kai akcijų rinka mažėja ir stebėtis, kodėl jos kaina taip išaugo, ir kad žinotum, kaip neprarasti ir uždirbti pinigų svyruojant akcijų rinkai, šiame video išsiplėsiu būtent apie tai, kodėl svyruoja akcijų kainos, nuo ko priklauso pačių akcijų kaina, parodysiu su konkrečių akcijų pavyzdžiais, kokie įvykiai turi įtakos atitinkamų akcijų kainos augimui ir kritimui, ir parodysiu, ką turėtum daryti, ką daro kiti investuotojai svyruojant akcijų. Tai noriu sužinoti, kas daro įtaką atitinkamų akcijų kainai ir į ką atsižvelgti prieš perkant atitinkamas investicijas, žiūrėk video iki galo ir spustelk like mygtuką. O šį video remia, ko dėka ir galiu dalintis turiniu nemokamai, Freedom24 investavimo ir taupimo platforma. Ačiū Freedom24 už tai, kad prisideda prie informuotų investicinių sprendimų priėmimo, o apie jų bonusus ir nuolas naujiems registruotiems vartotojams. Kiek vėliau. Pats akcijų vertės svyravimas pagrinde priklauso nuo pasiūlos ir paklausos. Akcijos kaina nustatoma pagal pirkėjų ir pardavėjų pusiausvyrą rinkoje, tai kai pirkėjų yra daugiau nei pardavėjų, kaina kyla, o kai pardavėjų yra daugiau nei pirkėjų, kaina krenta. O pačių veiksnių galinčių paveikti akcijos patrauklumą, tai norą jų įsigyti ar parduoti yra daug. Pavyzdžiui, pelnas. Bendrovės pelnas yra pagrindinis jos akcijų kainos augimo variklis. Investuotojai nori matyti nuoseklų ir augantį pelną, kuris atitinka ar viršė jų lūkesčius. Kai bendrovė paskelbė savo ketvirčio ar metinius rezultatus, jos akcijų kaina gali reaguoti teigiamai ar neigiamai priklausomai nuo pelno rezultatų. Pavyzdžiui, Apple pelnas buvo varomas jos pagrindinio produkto iPhone, kuris sudaro daugiau nei pusę įmonės pajamų. Tačiau iPhone pardavimai sulėtėjo pastaraisiais metais dėl rinkos prisotinimo, konkurencijos ir prekybos įtampos. Tai paveikė Apple pelno augimą ir akcijų kainos augimą. Microsoft pelnas buvo varomas jos pagrindinių produktų, tokių kaip Windows, Office ir Azure, tačiau Microsoft taip pat susidūrė su kai kuriais iššūkiais praeitie, pavyzdžiui, mobiliojo ryšio, debesijos ir socialinių tinklų augimu. Tai paveikė jos pelno augimo ir akcijų kainos augimą ir 2018 metais spalio mėnesį Amazon pranešė apie mažesnį nei tikėtasi pelną už trečią ketvirtį ir davė neviliojančią prognozę ketvirtajam ketvirčiui, tai sukėlė Amazon akcijų kainos skritimą 9% per vieną dieną. Kitas veiksnys – tai naujienos. Akcijų kaina taip pat gali paveikti įvairūs įvykiai ar pranešimai, pavyzdžiui, naujo produkto pristatymas, susijungimas su kita bendrove ar kitos bendrovės įsigymas, skandalas ar netgi gamtinė nelaimė. Naujienos gali turėti įtakos bendrovės veiklai, reputacijai ar perspektyvams. Naujienos taip pat gali paveikti bendrą investuotojų nuotaiką, nuo ko priklausys, ar investuotojai norės daugiau investuoti ar parduoti savo investicijas. Pavyzdžiui, 2014 metais rugsėjo mėnesį Apple pristatė savo Apple Watch, tai savo pirmąjį nešiojamąjį įrenginį, be telefono, ir iPod'o, ir iPad'o. Tai tokį įrenginį, kurį galima tiesiog užsidėti ant rankos. Tai pakėlė jos akcijų kainą 3% tą pačią dieną, nes investuotojai tai vertino kaip galima naują augimo šaltinį, įmonės pajamų augimo šaltinį. 2016 metų birželio mėnesį Microsoft paskelbė, kad įsigys LinkedIn už 26,2 milijardo dolerių, tai pakėlė jos akcijų kainą 2,6% tą pačią dieną ir 2017 metais birželio mėnesį Amazon paskelbė, kad jį įsigys Whole Foods Market už 13,7 milijardus dolerių, tai pakėlė jos akcijų kainą 2,4% tą pačią dieną. Kitos priežastys galinčios paveikti akcijų kainą, tokios įdomesnės, tai trendai arba kitaip dėsningumai. Pavyzdžiui, 2020 metais rugpjūčio mėnesį Apple paskelbė 4-1 akcijų padalijimą, kuris sumažino jos akcijų kainą nuo 500 iki 125 dolerių, bet padidino ir jos akcijų skaičių. Bet tai nereiškia, kad investuotojų, kurie investavo į Apple, turtas sumažėjo 4 kartus, jų viena akcija virto į 4 akcijas. Ir tai padarė Apple akcijas prieinamesnės ir patrauklesnės didesnį dalį investuotojų, nes akcija kaip vertybinį popierių tu gali įsigyti tik sveiką vienetą ne per kablelį, o nusipirti vieną akciją už 125 dolerius yra lengviau negu už 500. Ir paskutinis veiksnys, kurį paminėsiu, tai spekuliacija. Kartais akcijų kainos gali kisti dėl gandų, investuotojų lūkesčių ar emocijų, neatsižvelgiant į fundamentalius konkrečios įmonės rodiklius. Pavyzdžiui, didžiausiam Kinijos nekilnojamo turto vystytojui paskelbus apie bankrotą, šios naujienos neigiamai atsiliepia ir kitų, nieko bendro su konkrečia NT vystymo bendrove neturinčiomis kompanijų akcijų kainomis. Ir kitas, pavadinkime, šlykštesnis spekuliacijos pavyzdys – tai short selleriai.
Tai kompanijos, fondai, įstaigos, kurios uždirba iš akcijų vertės kritimo. Iš principo pasiskolina, pavyzdžiui, pas tave ir mane akcijas, jas parduoda už dabartinę kainą, tuomet ieško įvairiausių būdų diskredituoti tą kompaniją ir jeigu tai padaro sėkmingai, tuo numuša kompanijos akcijų kainą, tuomet kritus akcijų kainai už pigiau nusiperka tų kompanijų akcijų, gražina jas tiems, iš ko pasiskolina, pavyzdžiui, tau ir man, o pinigų skirtumą pasilieka savo. Ir vėlgi diskredituoti bando visais įmanomais būdais. Čia pagrindinės priežastys, dėl ko svyruoja akcijų rinka, kainos, bet ne vienintelės ir toliau ką daryti turint šią informaciją ir bendrai pavadinkime taisyklės, ko tau nedaryti ir ką daryti, jei nuspręsi savarankiškai investuoti ar net spekuliuoti, tai investuoti trumpam terminui pavienas akcijas. Pirma, jei matai, kad akcijų vertė netikėtai pakilo, o tu neturėjai intencijos laikyti tų akcijų iki gyvenimo galo, visai svarstytinas variantas priimti tai kaip ženklą iš aukščiau, realizuoti pelną ir nedvejoti savo pasirinkimu. Aišku, šioje vietoje yra labai gerai būti iš anksto apsibrėžus, kas turėtų atsitikti, kad parduotum savo nupirktas investicijas, pavyzdžiui, kiek procentų per kiek laiko pakilus vertė tu parduosi savo investicijas, realizuosi pelną ir investuosi, kur investuosi atlaisvėjusius pinigus toliau, kad nebūtų taip, kaip buvo man ir spėjau daugeliui, kai pradėjau investuoti sekant didžiųjų bankų ir profesionalių investuotojų investavimo idėjomis, tai paklausiau vienos investavimo idėjas, tai nusipirkau akcijų kaina pakyla 15%, nepardaviau, akcijų kaina jau pakilusi 23% kitą dieną, nepardaviau, tai visiškas godumas. Kitą dieną prisijungiau pažiūrėti, kiek dar paaugo ir galimai jau parduoti akcijas ir realizuoti pelną, o kaina yra kritusi ne į minusą, bet prie 5% ribos. Galiausiai vis tiek pardaviau su 10% pelnu tas akcijas, bet antrą kartą šios klaidos jau nedarau, nes apsibrėžiau, kada parduodu tokias investicijos ir ką su tais pinigais darau. Toliau, jei akcijų kaina staigiai pakilo, tu jau pavėlavai. Tai jeigu kolegos ar bičiuliai gyrėsi, kad jų turimų akcijų vertė šoktelio, tiesiog susitaikė, kad pražiopsojo galimybę ir nesugalvok pradėti investuoti būtent dabar, dėl to, kad pavėlavai, nes pridarysi nesąmoningų veiksmų, nesąmonių, klaidų ir po to keiksi tiek bičiulius, kad tave apgavo, nes savęs kaltinti nenorėsi ir investavimas tau pasidarys blogas, nes praradai kažkiek pinigų investuojant ir iki gyvenimo galo turbūt atsiminsi šią nuoskaudą, kai tik išgirsi kažką kalbant apie investavimą. Daugybė tokių istorijų esu išklausęs. Bendrai, neinvestuok ten, kur ir ko nesupranti. Jei bendrai nesupranti, bet nori pradėti investuoti, rinkis investuoti į fondus, ETF fondus, kur už tave kompetentingesni asmenys sprendžia, kurias investicijas pirkti, o kurių ne. Ir jeigu turi kompanijos akcijų ir, pavyzdžiui, matai, kad akcijų kaina stipriai pakyla prieš naujienų paskelbimo, pavyzdžiui, naujos produkcijos paskelbimo, dažnu atveju po paskelbimo ta kaina kiek pakrenta, tai jeigu investuoji į atitinkamą kompaniją long term, nedaryk nieko. Jeigu lauki momentą parduoti akcijas brangiau nei pirkai, galimai tai yra tas momentas. Ir bendrai, neinvestuok į kompaniją, kurios produkcija netiki, nesupranti, kaip veikia ir ką daro kompanija. Investuok į skirtingas kompanijas, tai skaidyk. Rizika, turėk realų lūkestį investavimui, tai ne loterija ir tu greitai nepadvigubinsi savo pinigų. Neinvestuok paskutinių savo pinigų, jei neturi finansinių rezervo, pavyzdžiui, 3-6 mėnesių būtinų išlaidų rezervo, kurį laikant šio video remėjo taupomojo sąskaitoje gali gauti iki 3% metinių palūkanų kiekvieną dieną, neišaldant savo pinigų. Ir nusiteik, kad akcijų kaina svyruos, džiaukis, kai kaina kyla, kas reiškia tavo turimos investicijos brangsta vertė ir džiaukis ir naudokis progą, kai kaina krenta, kas reiškia, kad gali nusipirkti papildomų investicijų pigiau. Pasirink, kur nori investuoti ir taikyk periodinį investavimo strategiją, kas reiškia, ko ne tą pačią kiekvieno mėnesio dieną pirksi investicijas nepriklausomai nuo jų kainos, taip ilgainiui išvidurkinsi įsigijamų investicijų kainą ir sumažinsi savo investavimo riziką. Apie periodinį investavimo strategiją sudaręs atskirą video, nuorodą tai dėsiu čia kortelėje. Ir bendrai, jeigu fiziškai neskirsi daug laiko mokymui, įmonių analizėms ir bendrai investavimui, tikėtina investavimas į pavienes kompanijas yra ne ta. Čia dabar matai, kokius turi rezultatus savarankiškai investuojantis ir kokius rezultatus turėtum tiesiog investuojant į plačią JAV rinką, atspindinti biržoje prekiavimą S&P 500 fondą. Tai retas profesionalas ilgalaikėje perspektyvoje savo rezultatais aplenkė plačios akcijų rinkos rezultatą. Tai jeigu nesi profesionalas, gal nereikėtų išradinėti dviračio, kad ir kaip žavingai gali beatrodyti investuoti ir atsirinkinėti savarankiškai kompanijų akcijas, jei tai darai neturint žinių ir įgūdžių, tai yra neinvestavimas,
o žaidimas. Aišku, aš nesakau, kad nereikėtų investuoti į pavienas kompanijas, bet jeigu nori į jas investuoti, didžiąją dalį investuojamų pinigų skiri investavimui, pavyzdžiui, į plačią rinką atspindinčius fondus, tai kaip pavyzdys galėtų būti S&P 500 indekso fondas, Vanguard S&P 500 ETF'as, kuris turi vienus mažiausius turto valdymo mokesčių, ar į iShares MSCI All World indekso fondą, tai investuojasi iš karto į viso pasaulio stambiausias kompanijas. Ir tik po to mažąją dalį pinigų paskirti pasimokymui, pasižaidimui, investuojant į pavienės kompanijų akcijas, pakol nesusirinksi įgūdžių, patirties, na arba pakol ilgoje perspektyvoje, na bent jau 5 metų perspektyvoje, neaplenksi plačios rinkos fondo rezultatais. O jei trūksta idėjų, kurių kompanijų akcijas pirkti, šio video remėjo puslapyje rasi skilti būtent su investavimo idėjomis ir konkrečių kompanijų analizėmis, išplėtojančiomis, kodėl atitinka kompanijos turi teigiamą augimo potencialą ir vertinimus, per kiek laiko kiek gali pakilti atitinkamų kompanijų akcijų kaina. Šios analizės prieinamos nemokamai visiems registruotiems vartotojams ir jeigu dar nesi šio video remėjo registruotas vartotojas ar vartotojo, užsiregistravus su specialia nuoroda gali gauti iki $700 vertės akcijų dovanų, kol kas brangiausia gauta akcija yra Netflix akcija ir pirmas 30 dienų galėsi investuoti ar pradėti formuoti savo investicinį portfelį nemokant jokių administracinių mokesčių, o po to už akcijų ETF pirkimą mokėsi vienus mažiausius mokesčius Europoje. Na ir dar galėsi nemokamai naudotis iki 3% kiekvieną dieną palūkanas išmokančią taupomąją sąskaitą. Registracijos nuorodą ir instrukcijas rasi šio video aprašyme. Tai jeigu dar nesiregistravai, registruokis su specialia nuoroda, pasinaudok specialiais bonusais ir nuoldomis, po kol galioja ši akcija, nes ji negalios amžinai. Jeigu patiko šis video, spustelk like mygtuką ir prenumeruok šį kanalą, nes tokiu atveju būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą ir investavimo idėjas. O šiam kartui tiek, sėkmingų investicijų ir pasimatome kaip visą šeštadienį, o kartais dar ir trečiadieniais.